Pirmadienį laidoje karštai su TV3 LT matysite. Lukašenkos ekonominis karas prieš Lietuvą. Reali grėsmė ar grasinimai? Mąstyti apie blogiausią scenarijų ir jam ruoštis. Iš pirmų lūpų apie neregėtą Baltarusijos omonininkų žiaurumą. Būsite ne vypisat zaiblėnį ar paspėjimą? Net, ne būsite. Nuoga suvėti atambys. Tam dievačku, kad turi dvarazą iznešyvavo. Karštai su TV3 LT. Šiandien 19.30 per TV3.